please, coach, your comments about the game. Yeah, good evening. Well, for me, every game it's, you know, special because we don't have time for practice. Very important, no matter against who we play, and I try to use this game to teach the players to learn how I see how I see my basketball, what I want, and we are not even close there. For this reason, I'm also very energetic, no matter what is the difference on the court. And also, this is the reason I didn't put the young kid so earlier inside, because, you know, he is not in the system, and like I said before, we need to work on details with a different alignment and offensively and defensively. Sveiki. Man kiekvienos rungtynės yra ypatingos, nes neturime tiek daug laiko treniruotėms. Todėl per rungtynės yra galimybė pamatyti, ką komanda gali. Tikrai nesame dar arti to vaizdo, kokį norėtume matyti. Nėra svarbu, kokiu skirtumu pirmaujame. Svarbu, kad pajustume žaidimą. Todėl gan ilgą laiką neleidau jaunojo žaidėjo, nes norėjau, kad komanda pajustų ritmą. How important is to save batteries? The double week is coming, so such an easy, I could say, game is important to have before the double week. Excuse me. How important is to save energy and such kind of game like LKL before double week? I don't like this. I say so when I arrive here, you know, to choose the, you know, the games, and after, you know, one player don't play a lot and another is jealous, and we are in the beginning of the season, you know, and already, you know, players are tired, you know, have so many injuries, and, you know, it's if we will start to think about this and crying and saved, you know, it's, you know, we must make step higher, you know, not go down. It's important, you know, but I mean, they're professionals, you know, and I have many seasons when we play also 100 games per season, you know, and just is important to maybe split the minutes, you know, to don't play too much, but still maybe one player like Ule need today to play more, you know, to feel the confidence, you know, all these things it's a count for me. And especially now, because we have already 3 injuries, you know, we don't have really this opportunity or privilege that we can rest someone. Klausimas buvo, kaip svarbu išsaugoti energiją prieš dvigubą Eurolygos savaitę. Nenorime skirstyti rungtynių į svarbesnės ar ne tokias svarbias. Tai yra pradžia sezono, turime kelis traumuotus žaidėjus, tačiau nenorime, kad komanda važiuotų žemyn, turime žengti žingsnį į priekį. Svarbu, žinoma, paskirstyti minutes, bet, pavyzdžiui, tokiam žaidėjui kaip Ulanovui galbūt ir daugiau minučių praverčia, kad pajustų pasitikėjimą, pagautų ritmą. Today we saw a lot of 3-point shots. Was it of Nevėžis defense? Yeah, I mean, we for sure defense of our opponent was not very good, you know, but we share the ball, we find the open man, you know, and very open, you need to shoot. Yeah? This is how, I mean, you work for an offense, you make that you find the open man to get in good position, to have shot in good percentage, to control the defense and to make offense rebound. And yes, I agree, today's was some moment looked like, you know, like this game, but again, I mean, we score 100 points, but defense was not on the level. I mean, I don't want to underestimate anyone, but, you know, it's we cannot receive 77 points from this young team, you know. But some moments we relax because we have difference, and in this case, it's our job, you know, to press the players to go back to our rules, and we know that we have problem in defense,
We improve our defense, but just for maybe 20 minutes, which is not, I'm talking about, also tonight was not good. We played good defense 20 minutes. But in this case, maybe it's enough, but in Euroleague it's not enough. Klausimas buvo apie tritaškius metimus, ar varžovo gynyba buvo tokia prasta. Taip, gal varžovo gynyba nebuvo ideali, tačiau kamuolys gerai judėjo, buvo surandami laisvi žmonės, todėl žinoma, kad laisvus metimus reikia išsimesti. Tačiau nors ir pelnėme 100 taškų, mūsų gynyba nebuvo gera. Nenoriu nuvertinti jaunos varžovų komandos, tačiau praleisti 77 taškus nėra gerai. Galbūt tai buvo dėl mūsų atsipalaidavimo, dėl didelio skirtumo, tačiau mūsų ir yra užduotis, kad komanda visą laiką būtų susikoncentravusi, o šiandien geros gynybos turbūt buvo tik 20 minučių. And is there any new information about Yanis Strelniks and Manuel Mudiai? I hope, I mean, first of all, I must see tomorrow, you know, on the practice. They cannot just jump on the game and play, you know. I mean, there must be, at least they must make 1-2 practices before. We'll see. I don't know. Honestly, I don't know. We'll see tomorrow what is the situation. With some... I mean, when we asked the after medical staff, they told us that they should play, you know, but we'll see. Apie Strelniko ir Mudiai situaciją, tai kol kas atsakymai nėra aiškus. Mums yra svarbu, kad jie pasitreniruotų nors 1-2 treniruotes, nes negali iššokti tiesiai į rungtynes. Kiek kalbėjome su medicininiu personalu, tai jie turėtų žaisti, bet viską pamatysime tik per treniruotės. Laveran would have a surgery. Does it mean that now you're looking for just a traditional center or maybe a player who could play in 4 and 5 positions? Honestly, I don't know. I want to tell you that we should find the right player. You know, maybe we'll be, you know, clear 5, maybe we'll be 5-4, you know, maybe 4-5, but we should find the player. This is the main problem. It's not easy to find the player to help us in this case, you know, to play for Žalgiris, in Euroleague. This is the for this reason we don't bring until now anyone. It's really not a lot of options in the market. We don't want to risk, you know. And when we will find the player, for sure, you know, we will jump on him if he will be on our range and financially normally. Klausimas buvo apie situaciją iškritus Geoffrey Lavernui ilgesniam laikui. Tai svarbu, kad ieškomas naujas žaidėjas komandai padėtų, būtų tinkantis Eurolygos lygio ir nėra labai svarbu, ar tai bus ketvirtas numeris, ar penktoj ir ketvirtoj žaidžiantis. Svarbu, kad jisai padėtų komandai. Šiuo metu rinkoje nėra labai daug pasirinkimo, tačiau kai tik rasime tokį žaidėją, bandysime jį pasirašyti. How are you satisfied about Žalgiris youth players performance, Marekas and Karalis? Look, Karas... I mean, we know he's a good shooter, you know, and when I talked to him, I told him that he will win the minutes not with the shoot, because we know it's with the defense, which was not really his good things. But lately, the last 2 games, he proved a lot. You know, I must trust him in defense, you know, and he was a little bit afraid. He was a little bit conservative in defense, you know, but now he put this aggressivity I'm very happy with him, very happy. Okay, Marek still, you know, I know I ask a lot, he get a lot of information lately from me, you know, and for the big guy, you know, he need more time. And you know, we ask a lot of things from big guy, you know, switch, help, run, transition, rebound, screen, you know,
It's not easy, all these things to put in your head and to make good selection what to do and when. But, and you know, these games, I told him today, you know, sometimes it's more difficult to play this kind of games than in EuroLeague. You know, EuroLeague, nobody don't expect him a lot from him. But and like I said before, we try to use this game also to practice, to teach him what we want. And both players, they are good. What is important when you put young players in the game, that the game at least stay on the same level, you know, to don't go down. And exactly this happened lately, you know, when we put Marek in, you know, we are good. And the same was with Dakaro. Klausimas buvo apie jaunuosius Mareką ir Karolį. Tai žinome, kad Karolis yra geras metikas, tačiau jisai savo minutės turi įsitarnauti savo darbų gynyboje. Ir tikrai jisai įdėjo daug pastangų ir per pastarąsias dvejas rungtynes padarė pažangą. Prieš tai gal buvo per daug konservatyvus gynyboje, dabar yra daug agresyvesnis. Kalbant apie Mareką, su juo tenka daug kalbėti prieš rungtynes, jis gauna daug informacijos, kaip turi žaisti gynyboje, kada padėti, kada ne. Todėl jam gal ir nėra lengva tiek informacijos greitai suvirškinti, tačiau kas yra svarbu, kad tokiose rungtynėse komanda žaidžiant jauniems žaidėjams nevažiuotų į apačią, o bent išliktų tokiame lygyje, tokia pačiame lygyje, tai šiandien tas buvo gerai įvykdyta. Ir kartais galbūt Marekui yra net sunkiau žaisti tokias rungtynėse kaip šiandien nei Eurolygoje, nes na, Eurolygoje iš jo dar nėra daug tikimasi. Thank you. Pirmas kelinys gal buvo kažkiek tai neblogas, o paskui antram kelinys sustojom, papuolėm į dobelę ir praktiškai tas skirtumas su lyg kiekvieną minutę kažkiek tai nedrastiškai, bet didėjo. Ir tiek yra momentų, dėl ko džiugina komanda, ir tam tikras pastabas, kurias turėjom po praeitų rungtynių, atrodo, kai kuriuos įsiklausom, bet yra daug ir tokių elementarių dalykų, kur jau norėtumėm ir tikimės daryti geriau, netgi šitoj pradiniai sezono stadijoje mes turim juos atlikti geriau. Žalgiris daug labai atakavo iš trijų taškų zonos, čia dėl jūsų gynybos ar kokios to priežastys buvo? Pirmam kelinį mes daugiau pasiėmėm riziką, kad duoti geriau surizikuoti prie Žalgirio metimų po driblingo, negu leisti dominuoti pick and roll situacijose, kur mes nesijautėm labai saugus paskutintas kelias rungtynės. Tai tie pirmi tritaškai taip... Dėl taktikos, o paskui jau matėt, jau kai pajuto žaidimą ir ieškojo visai Lukošiūno, Milaknio, kažkur su rotuodom lėčiau, tai pirmi metimai buvo mūsų rizika, o paskui jau bloga gynyba. Čižauskas lyg ir darė apšilimą, lyg ir buvo su sportinė apranga, nerungtyniavo kokią situaciją? Nenorėjom dar rizikuoti, tikrai dar nėra 100% atsigavęs, o raumens patempimas yra tas dalykas, kad labai paforsavus grįžt atgal, tu gali prisidirbti dar labiau, tai žiūrėsim, kaip jis jausis rytoj, vis tiek vat, bandė tą pilną jau prigeimą vadinamą daryti su komanda, žiūrėsim, kaip jausis jo koja rytoj. Nustebino kažko Žalgiris, kokius pasikeitimus pastaruoju metu, įmanoma žvelgti? Ne, žinot, nu, nelabai orientuojos aš į Žalgirį šiai minutį, mes turim savo galvos skausmų, mes juos bandom tvarkytis, Žalgiris, kaip Žalgiris žaidė momentais labiau atsipalaidavę, o kai jau jie susiema, tai jaučiasi tas jų tvirtumas. Ačiū.